Parvažiavam namo pakrašo. Gerai atrodo. Gavo bankį į priekį ir tada įvažiavo į galą. Visas kampas. Oro filtrą užspaudė, užlenkė. Kasteris pabėgo, ratas atgal paėjo, nežinau kodėl. Interkuleris ten mačiau biškį gavo. Čia biškį blogiau. Visą šitą dalį stumė gilin. Beveik ratą užspaudė. Nu čia aišku dabar per body kitą nelabai matosi, bet visą tą kampą nusuko į galą. Į apačią. Čia duris užrėmė. Reikia... Nu dabar jis neatsidaro normaliai duris, nes... Rėmėsi į sparną. Šitą vietą iškėlė į viršų. Bagažinė dar gavo. Saja, kur eini? Ateik čia. Pupa. Jau su savo kebulistu pasikalbėjau. Pažiūrėsim, ką sakys. Kaip atitampyt viską. Bandi kitas užsakytas jau. Fenderį irgi užsakyti. Grįžtam prie konstravimo. Reikia sugalvoti, kas čia yra blogai dabar. Ir kiek nuardyt, kad susitvarkytų. Panašu, kad šita vieta yra sulinkus. Pasistumė dar gilyn biškį. Šitas kampas tai turėtų gal atsitems, jeigu ką tai iš donoro pakeisiu. Aš nelabai noriu daryti tubulo fronto, nes ten per daug reikalų ir viskas tada kiaurai bus. Silikonas tik pažįstas. Bet interkulerį nusim. Įdomu, ar šitie tiesus liko. Mano link. Man atrodo, kad... Kairės tai linkis. Velnis, šitų tai neturi kitų. Lempą pakeisiu čia, ne problema. Filtras. Panašu, kad pilnai praplyšęs. Šiuos aš to pasiėmė, nebėra. Fakt čia, custom ordered. Iš nebepamenu kokios firmos, bet per Latviją pirkau. Nu, taip pagal užsakymo dydį ten. Nebepamanka kainavo. Kasteris pabėgęs, bet neaišku iš kur. Gal šakė linkus. Tikiuosi, ten lanžeronas nebus labai nuėjęs. Dar silikonai čia apdraskyti. Dar kas man. Prilakyk ten sparnai iš. Man įdomu, kiek paėjo galinis sparnas ir per kurią vietą, kad čia pradėjo spausti duris. Spausti nesusibangavo. Nu, stogas tai nesusibangavo. Aš neįsivaizduoju, kaip mes ją atidarysim. Spausti darys. Davai. O, atsidarė. Pati bagažinė tai gal nėra labai gavus, kampukas tik tai gavo. Meninė biškį. Biškį plaktuko meninio ir... O, žiūrėk, negi. Užspaudė kūro baką dangtį. O, čia tai. Bet čia tai gerai iškėlė. Shit. Anas kampas geras. Įdomu, kiek tą lanžyrių sugrūdo gilin. Man čia tai dar panašu, kad linkiau šitą vietą. Gal dėžę šitą nusirdom? Kas po vietą?
galinis balkis. Po bamperių viską ir sugrūdo. Aišku, būčiau be balkio, tai būtų dar galiau suvažiavę. Bankė tai nebloga buvo. Neblogai čia iškelta. Aha. Ten eina landžeronas. Ir jisai iki čia yra subangavęs. Nu, realiai iki galinės tą kalną. Aš ten smarkiai prisukęs. Man atrodo, gal netgi ir čia jau yra paė. Kad nebūtų galinis landžeronas iki tilto nuėjęs, tada tai būtų linksma. Šito vietoj lygų plokščia, to vietoj išsikėlė. O ten toliau. Panašu ir kažkai kapilno. Nors šiandien nėra idealiai, jeigu abiejose pusėse. Yra biškai išskėlę. Nemažai ten. Gal reikia mašiną pasikelti į orą, pasižiūrėti iš apačios, kaip atrodo. Ar ne šiandien? Gal ne šiandien. Davai, ne šiandien. Bet tai kažkur dar turi būti linkę, kad durės užspaudė. Kaip? Jis įstumė visas outer panelis, nes atpjauta arka ten silpna ir tiesiog išiausiai nuėjo. Išorė pata. Bet liko mėno. Dalių gausim kaip nors. Reiks spėt dabar. Šiandien buvo atvažiavęs mano kebulistas. Padėjo apžiūrėti mašiną, pradėjo apžiūrėti damage'ą, koks buvo padarytas. Tai apie priekį. Neaišku, ar gausis pataisyti ir atitemti mums šitą teliko dalį į priekį. Nes jinai pakankamai sulamočinta. Čia iškėlė truputėlį į viršų, nes, nu, taip smūgis. Čia į tą pusę, čia iškyla į viršų. Sugadino sulankstę šitą daiktą. Aišku, ir kapotų kliuo dėl to. Taip pat viską pastūmė ir šitoj pusėj. Ir panašu, kad į čia sustūmė šitą teliko dalį. Tai bet kokiu atveju visą priekį reikia nusirdyti. Tada reikės kitos lempos. Nusimt sparną. Nuimt interkulerį. Išimt radiatorių, nes radiatorius va šitoj vietoj pasistūmė atgal į variklio galą. Ir čia jisai į vandens pompos škyvą su ventiliatoriaus korpusu pradėjo brūžintis. Tai neideali situacija. Oil cooleris, vairas stiprintuvo cooleris veiki. Pats radiatorius panašu, kad yra prakirstas kažkur. Rato kasteris yra pabėgęs. Ai, dabar neparodysiu į tą pusę, nes nesusisuka. Bet panašu, kad iš koilo šitos vietos yra truputėlį palinkę. Reikės išsardyti abie pusės, paskui sulygint. Pažiūrėjom priekinį landžeroną, tai jisai atrodo tiesus, viskas ok. Nėra jokių ten linkimų didelių. Nu, gal truputėlį čia yra nelygu, bet čia iš praėjusios avarijos, kurią mes padarėm kačirginiai, tai priekis atrodo nepabėgęs. Apačioj bent jau iš kėbulo pusės. Važiuoklė truputėlį gavo, bet pakankamai nesudėtingai bus pataisyta.
Paskui įdomesni dalykai yra gale. Nuėmiau overfenderį. Matosi, kaip čia viskas sugrūsta į galą. Bankėjo taip. Ir visą šitą galą iškėlė į viršų ir nustumė į išorę. Plyšo skarda čia. Viskas išsibangavo. Pas mane čia buvo dar nesuvirinta, tai tiesiog išorinė skardos dalis paė. Užrėmė šito vietą duris. Ir dabar tiesiog duris tarpo nebeturi šito vietą. Aišku, čia labai nedaug. Keista, kad stiklas neišdužo. Kebulistas sakė, gali būti, kad mėginant jį išpjauti, jis gali dušt. Reikės tą biškį atsargį daryti. Bet kokiu atveju reikia išsipjauti. Bagažinė gavo. Gavo bankį bagažinę į šitą vietą. Čia yra susigurankščiavę. Šitoj pusėj nedaug. Šitoj pusėj biškį daugiau. Nesminis dalykas, aišku. Plius bagažinė iš vyrių savo pasislinko. Ir šitoj pusėj čia jau lipa ant kėbulo. O šitoj pusėj didelis tarpas. Salono viduje tai neblogai viskas čia atrodo. Čia viskas iškelta į viršų. Visas zapaskis bliūdas išlankstytas. Tas pats lanžeronas ėjo į galą. Ir netgi šitoj vietoj matosi skardoj truputėlį lenkimai. Bet nesmarkus ir tempiant lanžeroną jai išsitiesins. Nėra čia didelė bėda. Pats traversas tvirtinasi maždaug va šitoj vietoj. Čia yra galinė traverso antro špilka, kuri eina žemyn yra neomaunas traversas. Tai iki šitos vietos visos siūlės buvo pervirintos. Aš kai surinkinėjau mašiną pirmą kartą ir ruošiau ją lankams, tai su Juliu mes suvirinom viską ir čia visos siūlės buvo pervirintos. Iki lanžerono. Lanžeronas pats buvo sustiprintas nuo priekio iki čeva, kur yra nešančios konstrukcijos pabaiga ir paskui buvo paliktas minkštas. Tai realiai buvo mintis tokia padaryti lanžerono galą minkštą, kad jeigu būtų bankę, tai linktų lanžerono galas ir tos vietos, kurios yra esminės, jos išliktų nepaliestos. Nu, jos truputėlį sujudėjo ir šiuo atveju ta bankė suveikia taip, kaip ir turėjo suveikti. Linko ten, kur minkščiausia, ten, kur buvo palikta minkščiausia. Tai dabar darbų planas maždaug toks, kad išsirdyti visą kūro sistemą, kad čia galima būtų dirbti. Tai atstojnika, kūro filtrą su pompa iškelti, išimt kūro baką, kuris yra čia apčioj. Nuardysiu, nuimsiu numerius, gal net lempas pavyks išimt. Jų nesulaužius, išsipjaut langą. Gale važiuoklė lieka, nieko jai nereikia daryti. Priekį važiuoklė lieka, nieko nereikia daryti. Priekį visus radiatorius išardyti. Nuimt sparną ir nuimt bamperį. O gale tik tai kūro sistemą išardyti. Nu, pakankamai nedaug. Fukt. Kiek ana pusė buvo? 3,5 pusė, čia 3,4 pusė. Ten cemą paėjo ratsą. Ten cemą. Nu tai nedaug, laipsnis. Kažkur. Bet ne, iš kažkur linkė. Ne. Nu bet apie bet laipsnis. Šitą vietą gal nebus linkė. Ne. Bet pat... Aš aišku, galiu atsukti šitą žiedą ir prasukt kolbą ir pasižiūrėti ratas juda ir šito matysis. Nu, matysi ar bananina ar ne, nes jeigu linko, tai kolba. Ir sakau, va šitą pirštą pasižiūrėti. Ir šiaip nebaisai, pohu, atsistatys. Patikrinau amortiką. Tai gal vos ir yra įsilinkęs iš tos vietos, iš kolbos, nes ratas besisukantis jisai kažkiek, porą milimetrų gal pirmin atgal juda. Nėra nieko žostko,
veiks važiuos. Čia priekis visas nuardytas jau. Visi radiatoriai išimti, kuleriai išimti. Šimtų radiatorių. Padėtas ant lengvos pagrindo, bet visas supasi. Nes yra kreivas. Ir matosi, kad čia esantis laikikliai visi ištaškyti. Čia iškyva nusibrūžino. Viskas išlužinėjo. Realiai laikosi tik tai vienoje vietoje, vienos zuteškės. Va, per kur leido. Nu, žodžiu, gal reikės pamėginti suvirinti šitą radiką, bet abejoju, kad gausis, nes labai prastas kinetiškas aliumas šitą vietą, tai itin prastai virinas. Pats fenas, panašu, kad gal biški ir prasitrynės. Sunku pasakyti. Šitoj pusėj daug blogiau. Nelabai pagalvojau, surinkinėdamas apie tai, kaip aš ardysiu. Nelabai patogu visą tą daryt, bet stovininkas pilnas kūro. Tai reikia dar paversti ir lauk, kol iš jo išbėgs, kad galėčiau išimti šį. Siurblys išorinis, bėg. Išorinis siurblys su filtru jau patrauktas, liko tik tai. Liko tik tai šitas. Ai, dar engine returnas liko. Nu, tas šniūras dabar ten tik liko. Cool. Žemau, reikėtų biškį plėsti. Ne, viskas. Jisai minkštas yra. Aš su vieną rankį įdomu laikysiu. Ar tu nukal dalyt? Nu, padėti žemę. There's a lot of room there. Dabar foster. Nice. Nice. Lenko ten, kur ir turi link. Kur pas tave čia kre... Ai, va. Ejo. Šitas fotoplastas yra. Kuris visą smūgį perdada šitam. Ir tada šitas linksta ir stumia čia viską ir čia viskas susigrunkščioja. Ir čia viskas sveika. Ir čia plus minus sveika, o čia viskas sveika. Tik tai tas skardas biškį pakelnoja, va čia dar biškį išlenko, nes ta vieta nusilenkia į viršų. Šiaip tai čia fucking easy viskas bus. Čia aišku siūlės atlyšo. Bet čia išsparna kaip taip pačiu. Nu į saloną, krač. Fuck. Kokia yra tikimybė, kad tas langas duš, nes panašu, kad čia yra iškelta. Visas tas stiklas yra ant įtampos ant klyjų. Pradėsim pjaut. Tai jisai duš ar ne? Nek, čia. Dar ne taip baisiai yra buvo šitai mašinai. Turėtų matytis, kur linko, nes kažkur va šitoj vietoj turbūt bus linkę. Jo. Šitoj vietoj linko. Ir apačia visi sustumė. Bėgi iš jungtą.
Bye bye, Niska. Это вас оплодил, когда все баллоны ложал, ошиб на сустину. Наш важвай бал. Оно автомобил. Он драйвер. Ты мано ратас irgi, блядь, ant ribos, sen. Reik plačiau plapkės pastatyti. Pastavę ant ribos, nahkui, visų ratas, mane kurva ant kordo važiuoja. Nu tai paplatinam, biškį. Mūsų riba labai skirtinė. Langas out. Ir tuoj pas kebulistą keliauja. Natralą, antralą. Priparkavau lygiai. Natralą tiesiai į garažą.